Šitie žmonės dabar jaučiasi kaip žvaigždės. Išsitraukiau droną, tai čia vienas pradėjo šaukti, bet ne man pradėjo šaukti, o kitiems savo draugams, kurie čia irgi dirba laukuose. O, turistas būlė droną įsitraukę, ruoškitės, būsit žvaigždės. Nu, kažkas iš to serijos. Biškį reik padangėlės papumpuoti. Morning, mister. Morning. Perfect. Jokių nuotraukų, jokių nuotraukų. Tik leidi su vienu žmogu nusifotografuot, dar 10 ateina. Ir iš tavo... Ir žinok, kad jie negreitai fotkinasi, jie net nemoka normaliai kameros įsijungti savo telefone. Tai žodžiu, gautusi čia kokių 10 minučių sugaišimas. Dar net daugiau. Good. Susirinko visą šeimyną, aš čia pakuojos. Kauhebra, saimą jau sandyrį, palikite mane vieną. Okei. Ne, šiaip tai biškiai erzinam, ta prasme. Aš suprantu, jie nieko blogo nedaro, bet tiesiog tas toksai mandagumas, kad nu, blemba. Aš čia pakuojos, noriu dantis valytis, viską tvarkytis. Vos ne plikais kiaušais vaikštų, tai... Nežinau. Bet jau supranta. Bet... Sutinka, okei, okay, mes duosim tau privatumą ir tada tokiu vėžlio žingsniu nueidinėja. Žodžiu, linksmi žmogeliai. Ir vakar iš tiesų nepraėjo viskas taip sklandžiai, kaip aš tikėjausi. Gal kokią 10 ar pusę 10 aš vlogą montavau. Bum, atvarė vieną hebrą. Ką čia veiki? Kemping? A, okei. Okay. Paskui kita hebra. Vėl čia. Ta pati istorija kaip ačiai. Čia... kaimelio teritorija, tau reikia atsiklausti vyriausio kaimelio tenais žodžiu žmogaus, kad čia galėtum nakvoti ir panašiai, bet tonas ir visas bendravimas buvo kur kas draugiškesnis negu tenais ačiū, kai tada 20 žmonių aplink mane stovėjo. Dabar stovėjo kokia 8 tada vakar naktį. Sakau, come on guys, ta prasme, tik vieną naktį ir po kokių 10 minučių dar atvarė kita grupė. Ir buvo bičiukas, kuris angliškai šnekėjo, gerai šnekėjo, ta prasme. Tai aš jam greit angliškai viską supiliu, čia keliauju dviračiu aplink Indoneziją, sakau, čia tiesiog stovyklauju visada, pamačiau vietą netoli kelio, sakau, man kaip ir tiko, viskas okei. Nes jie šiaip nenorėjo, jie ne tai, kad dėl to, kad leidimo reikia, sako, čia tau nesaugu, na ko, sakau, kas yra. Sako, čia daug kobrų. Sakau, nesiparinkit, mano palapinė gerai užsisega, sakau, čia kobros neįlys, a, nu, okei. Tai dar su tuo angliškai bičiukų ten persmetėm, jo, viskas okei, tada sorry for interrupting you, ir nurūko visi 8 žmogeliai. Tai iš karto, realiai, visus reikalus suderdamu, kai atsirado vienas žmogus, kuris šneka angliškai normaliai. Jo, tai iš vienos pusės praverstų man bahasų kalbą mokėti, va tokiose situacijose. Bet iš kitos pusės, kai jau mokėtum jų kalbą, tai čia iš viso jų ne šniūrai įsieitų, nesustotų klausinėti ir panašiai. Iš kitos pusės vėl galėtum greit atsikirsti ir pasakyti, ko nori, ko tu nenori iš jų. Ir galėtum šiaip truputį pamokyti manierų. Tai čia tokie dviprasmiai dalykai. Nes va dar kai pas Vytautą buvau su Nyje, šnekėjau su jo drauge, tai jo sako,
Mūsų niekas nemoko manierų, ta prasme, nei mokykloj, nei tėvai iš tiesų manierų nemoko, kaip bendrauti su kitais ir panašiai. Todėl va visur prekybos centruose, kur einu, vaikai klykauja, tėvai taip pat klykauja. Ta prasme, nėra pagarbos bendraujant su kitu asmeniu, ta prasme. Tai va tas va čia yra Indonezijoje ir labai labai stipriai. Tai va, jeigu mokėčiau jų kalbą, biškį galėčiau krėst proto, kad, nu, hebra, biškį gal kitai bendraujam, nespėkit į ausį, nu ir panašiai. Nu, bet aš ne mokytojas, aš keliautojas, nemanau, kad kada nors mokysios bahasą. Ir dabar baigėm rinktis palapinę, važiuosim per šitą siaurą takelį. Nu va, pravažiavau, bet kokią kainą, va purvas, va, blemba, reikia išsivalyti, žiauru. Nebuvo verta važiuot, nebuvo. Galėjau apvažiuot. Eina savo. Greitai, o šlangos, greitai. O? Hi guys, can I wash my bicycle? Ką, už savo klaidas pačiam reikia ir mokėti. Lėvaškai kokį bendrai puslandį turbūt kainavo šitas malonumas. Bet šiaip papigiai, tik tais 50 euro centų sumokėjau, o kapojau aš kokią 10-15 minučių tą žolę su to vandeniu. Jo, na, vien jau kai įdėjo šitus purvasaugius darius, jisai sako, koks bus tavo kelias, koks maršrutas. Nu, sakau, aš nemėgstu gravel, nemėgstu purvo, sakau, koks turbūt 90% bus plentas. A, okei, okay, sako, tai mes bandėm tos purvasaugius kuo arčiau rato daryti, kad būtų kuo mažesnis tas tarpas oro. Žinoma, tai blogai, va tokiose situacijose, kai truputį purvą įlendi, iš karto malasi. Iš kitos pusės, kadangi čia Indonezija tikrai palyja, tai tas labai gerai, nes kuo mažesnis tarpas, tuo mažiau ir taškymosi vandens. Nes kai tu darai didelį tarpą tarp purvasaugio ir padangos, taškymosi daugiau gaunasi, tai mes jau lipdėm kuo arčiau. Nu, va tokios va situacijos purvo, nu, pasitaiko, bet retai. Bet kai lietus ar dar kažkas, tai perfect. Tobulai apsaugo nuo taškymosi, tai pats sausas lieki. Bet dabar, kai ploviau dviratį, tai ir veidą visą susitaškiau, rūbus, kojas, viską. Nu, man nesvarbu, svarbu dviratis gerai riedėtų. O dabar atrodo tikrai gerai riedė, bet dar ir dėl to, kad dar biškį atmosferui padungėlės įpučiau, tai jaučiasi. Buvo gan kietos, bet dabar dar kietesnis. O kadangi čia švalbė, maratonai, tai jas galima tikrai duoti.
plus ir ant ratlankių aukštos slėgio juostos uždėtos. Tai čia viskas ok su tom kietom padangom. Kažkas įvyko. Tiesiog traukinys. Galvojau, vėl avarija. Nieko nenustebintų. Taip važiavau čionais dabar pasileidę seną muziką ir taip pagalvojau blemočkį apie savo pirmąjį dviratį. Taip keista. Gavau 7 metų dovanų, atsimenu. Senelį padovanojo, ištraukė iš mašinos bagažinės, o dar oranžinis toks atsimenu spalvo. Atsisėdau. Buvo tie atsarginiai ratukai, kur iš šono užsideda, bet jų nedėjom. Sako, sės, atsisėdau ir pravažiavau gatvelę soduose, be nukritimo, pirmą kartą ant dviračio. Jo, man buvo 7 metai. Nu, tada negalvojau, kad po 20 metų kažkur bastysios čianais Indonezijos keliuose. Jo, 20 metų praėjo nuo pirmojo dviračio gavimo. Paskui kitą gavau 12-13 metų, su juo atvažinėjau nemažai ir tada va, gavau dovanų skoto, panaudoto dar, jisai panaudotas buvo. Su skoto tai jau daugumą kelionių jūs matėt mano, tada dar šalia skoto dasipirkau plentinuką šiaip pramogai. Na ir surlis šitas paskutinis modelis. Tai jo, realiai 1, 2, 3, 4, 5 dviračius turėjau. Nu, 2 iš jų turiu dabar. Ne, 3 turiu. 3. O pirmoji mašina Jugo. Dar net metų nėra. Nu, va. Dviračius jau turiu jau 20 metų. Automobilį dar net metų nėra. Birželio vidury bus maždaug metai, kaip Jugo turiu, abu du Jugo. Būs jau pamiršęs, kaip vairuot, reiks prisimint. Trumpas tualeto timeoutas. Dabar skaitinėjau, ką rašo URM apie Indoneziją, apie grįžimą iš Indonezijos. Tai dabar pagal duomenis paskutinius. Nuo kovo 31 Lietuvą atvykstantiems asmenims iš bet kokių šalių nebėra reikalavimo pildyti keleivio anketą. Tas ok. Reikalavimai keliaujantiems iš trečiųjų šalių. Indonezijos Respublika. Čia man užsienio atvykimas Lietuvai ribojamas. Kurie nėra skiepyti. Tai privalomas PGR tyrimas. Aš skiepytas. Nacionalinių visuomenės sveikatos anketos pildyti nereikia. Izoliuotis netaikoma. Nu va, kaip ir ok. Ta prasme, neturėsiu problemų grįžtant iš Indonezijos. Tai realiai nieko nereikia man daryti.
reikėtų, jeigu nebūčiau skiepytas. Bet aš turiu 3 skiepus, tai čia daugiau negu reikia. Šiaip net nebūčiau sugalvojęs nueiti šitą puslapį, bet parašė man vienas lietuvis čia nais gyvenantis, paprašė informacijos apie ambasadas. Indonezija neturi Lietuvos ambasados, turi atstovaujančią Vengrijos ambasadą, o artimiausia tai tiktais Japonijoje, jei neklystu. Tai pradėjau čia jam surastą informaciją ir dar tokį bairį radau. Nu čia jie viską rašo apie tą Indoneziją, kad į šalį nerekomenduojama vykti ir panašiai, bla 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 bla. Bet šitas va, regioninės rekomendacijos Agung Balio salos šiaurėje draudžiama artintis 4 km atstumu, tada Merapi draudžiama artintis 3 km ir Anakra Katau į vakarus nuo Javos salos 5 atstumu draudžiama artintis. Įvertinti aktyvumo, žodžiu, nerekomenduoja čionais iš tų ugnikalnių kopti. Visose buvau. Dabar Krakatau ir Merapi, o Gungė buvo prieš 4 metus, bet buvo ta pati informacija irgi apie Gungą ir prieš 4 metus. Buvau, mačiau, nesudegiau. Kai klausia, ką veiki, ai, žolę vežioju. Ok, rakasi, bye. Apleistą sklypą, bet yra vandens. Čia pravažiuojantis galvoja, nu šitas bulė crazy, kažkieno kieme galva plaunasi. Viskas tušia. Ok, važiuojam toliau. Na, po truputį link Surabajos. Pats jau turėsiu tuos 7 kilų. Su švaresniais plaukais greičiau ir važiuoju. Nieko, gera para, 2 ir jau vėl bus rebaluoti. Nu, jau jie vis pakankamai ilgi. Daugiau negu 3 mėnesiai nekirpti. Nu, grįšiu į Lietuvą, nusikirpsiu. Tai šiandien dar kokie 15-20 kilų išausiu ir viskas, bazuosios. Iki Surabajos, tai šiandien be šansų. Nebent su tamsa, tai neverta. O upė išplovė krantą. Neverta šiandien iki Surabajos. Geriau rytoj dieną pasiekt. Šiaip ten žiauriai didelis miestas, net nežinau kiek gyventojai. Bus nemažai, reiks paguglint. Manau 3 milai tai tikrai. Bet lyginant, kad čionais Javoj yra vos ne 3 kartus daugiau gyventojų negu Sumatroj, o pati sala yra beveik 3 kartus mažesnė, to tokio populiacijos nėra. Dabar asme, sunku pasakyti, kad jaučiau didelį skirtumą, kai buvo Sumatra keliauti ir čionais. Labai panašiai viskas. Nors dėl žmonių tankiaus tai bijojau, bet klydau. Klydau ir dėl nakvynės vietų, iš tiesų irgi tas pats. Kai kur sunkiau, kai kur lengviau susirasti jas. Tai kažkaip viskas the same beveik. Tai būna, kai keliauju dviračiu.
Taip girdžiu kažkas zum, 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 zum. Galvoju, kas čia? Žiūriu, žolės kuokštas su moliu dar ratlankį galiniam įstrigęs ir braukia ratą. Tai teko su šešikampiu ilgu krapštyti, tokį guzą iškrapščiau. Iš karto puf, spydo šoviau ant vieną kilometrą greičiau. Lemba, tuoj keturios nerandu, kur sės pavalgyti. Nu štai radau, nežinau net kaip pavadinti, turbūt tinkamiausias pavadinimas būtų angaras. Nu rimtai angaras, pavasme milžiniška valgykla tuščia. Jo, tai tokia masofkinė, bet aš vienas valgau, vištieną, tai taip važiuoju čia keliuku. Pamačiau ženklą va tokį didelį, kad maistas čia. Kad soto jam, pasižiūriu, bum, erdvės. Pamačiau, kad maisto yra, tai kaip ir ok, viskas veikia. Tai va, pasiėmiau vištienos su ryžiais. Bus man power. Tai tokios maitinimo įstaigos dažniausiai, nu, tokio mastelio, nu, gal biškai mažesnės, visai mažos, tai ne, bet va tokios, tai turi savo ir tokias mini mečetės. Va, mūsų holą užrašyta, tai čia gali bet kas greitai ir pasimelsti. O tai ypatingai aktualu Ramadano laikotarpiu, tai va dabar nuo balandžio antros iki gegužės antros, tai nes tų meldimosi, kiek žinau, būna dar dažniau intensyviau. Nu tai kad va tu suspėtum be valgydamas ar po valgio ar prieš dar nueitum va pasimelsti. Arba šiaip sustoji va kelyje ir nueini pasimelsti. Na, aišku, čia tie, kurie taip stipriau tikintys. Tai va, gali rasti. Ne vienoj. Aišku, ten sakau va, ten kažkokios tokios mažos skilutės, kur ten tik apsisukt gali ir trys staliukai, tai ne. Bet va, jau kai tokia salė, gali tikrai ne vienoj vietoj mačiau. Šiam kažkaip vėjukas yra, taip įdomiai. Pučia. Retas šia atvejs, kad vėjas tai būtų vakare. Nu nieko, netrukdo. Turiu dar valandėlę maždaug kelio ir jau bus pusė šešių, tai jau reikės pusė šešių būtinai stot. Aišku, vakar gal padariau klaidą, kad va apie to kaimelio ten sustojau. Geriausia tai iš tiesų va, kai eina kažkoksai va, kaip šitas pagrindinis kelias. Ir nei kaimelis, nei miestelis, o tiesiog kažkokios plantacijos, vienas kitas namukas ir va tokiose va vietose reikia ieškoti, nes va kai tik kaimelis, tai va ir prisistato naktim. Nenufilmavau nieko vakar naktį, kai jie atėjo. Norėjau kuom greičiau jais atsikratyti. Sako, bet čia kaimelis. Norėjau sakyti, čia ne kaimelis, čia ryžių plantacijos, bet tiek to. Įvažiavau į parką. Prasme, tenais ant parko yra dvi bačkos, tipo ir uždėtos lazdos, viena bačka nugriauta. Ką žinau, pravažiavau. Parkas atrodo visiškai tušęs ir uždarytas. Jaučiu dėl COVID-o ir dar netidarė niekas jo. Tai nupsidaryt, nors žolėta išvežiai nupjauta. Lėktuvos va. Stukso. Ką žinau, gal ir būtų bairis parke apsinakuot, bet čia tokia žiauri rizika iš tiesų. Arba labai paeisi ramiai išmiegosiu, arba pakuos mane, sakys, nežinkis iš parko. Nors iš kitos pusės, nu jeigu public parkas ir dar niekam netrukdau, tai gal leistų miegoti. Nu čia iš kurios perspektyvos pažiūrėsi. Nu va, viena porelė šeimyną vaikšto. Bet šiaip tais, arba tiesiog niekam čionais nerūpi tas parkas, todėl nėra žmonių. Čia gali būti dvi versijos. A
Ai, gal nerizikuosiu. Kam statytis palapiniai, paskui vėl reikės supakuoti, kai išspirs mane. Tiek to, važiuoju. Važiuoju toliau, nusižiūrėjęs tašką vieną, gal ten bus okei. Juokinga tai, kad aš keliaudamas dviračiu per Vokietiją ramiausiai, beveik ramiausiai miegodavau parkuose. Kartais buvo keletas naktų parkuose. Turbūt kiekvienoje valstijoje, kai tenais keliavau, tiek Prancūzijoje, Norvegijoje, Danijoje, Švedijoje. Nu jo, turbūt Lenkijoje, nu turbūt kiekvienoje iš 14 šalių, kiek apvažiavau. Kiekvienoje turbūt teko po parką ne vieną miegoti parke ir ramus. O čia va, Indonezijoje. Bijai, kad susiems tave išspirs. Va to ir pasaulis. Vokietija turinti griežčiausias taisyklės, kur taip pat žmonės išprotėjo dėl taisyklių, gali pernakvot parke. Aišku, aš naktį atvažiuodavau su tamsa, tai tas palengvindavo situaciją. Bet jeigu čia naktį pasistatyčiau, situacijos nekeičia, vis tiek pamatytų ir ką veiki, ir panašiai. Jo, Europai lengviau keliauti ir wild campinti. Aš nesakau, kad tenais Europai irgi legaliai tą dariau. Manau, buvo irgi daug kur nelegalių vietų. Bet tiesiog, nu, žmonės nekreipė dėmesio ten. Niekas neskundė policijai. O čia jau ne. Čia jau tikrai paskambins ir dar visą kaimelį atsives. Nu, vakarėja. Važiuoju. Bam. Kažkoks takelis. Turiu mintį patikrinti. Čia dar nėra tas taškas, kurį nusižiūrės, bet čia jau šalia labai tai. Viskas pakeliui, galvoju, reikia mesti altakį. Na, pravažiavau visą šitą liniją, bet nieko neradau, tik tais laukai. Miškinešai Prancūzija, miškinešai Olandija. Tai kad tenais čilai yra bet kur miegoti. Čia blembački. Per daug atvira. Reik kokį miškelį susirast. Kažkur įlyst. Be 10:06. Nu tai žodžiu, važiavau aš tais laukais. Važiavau tą juostą ir tokie buvo biški vingiai, pažymėjimai, tai tas jau keliukas mažiau matomas. Tai čia mes jau va, palapinę šalia bananų, o čia nais kanalas eina. Kito kanalo pusė irgi va banano eilė ir paskui vėl laukai eina. Tik tais, kad tuose laukuose dabar darbininkai tenais darbuojas, tik dėl jų man neramu, kad jeigu jiems čia paknėties, kas čia šviečia palapiniai. Nu dabar statysios be šviesos dar. Dar pakankamai šviesų. Nu ir manau, čia biškiai gal atokesnė vieta, negu šiandien ryte atsikėliau. Šikšnosparniais skraido. Karamuma. Gėda čia mečetės. Bet jau viskas pripratau. Atsimenu, kai atskridau į Džakartą, tai tas garsas tai vedė iš proto. Dabar tai 100 metų. Aišku, gal dar yra tai, kad aš kaiminu, tai pavargstu viską, tai tas miegas toksai gilesnis. Tai to jau garso net nebegirdi. Tai matysim, kompanijos nesusilauksiu, nežinau. Nu, neturėjau kur net realiai stoti, nes ten va didelis miestas, čia tokios gyvenvietės, tai tik tai tarp laukų įlysti galima. Miškų tokių irgi nelabai yra. Paniai dangus giedras, net žvaigždės biški matosi. Nu, man tai gerai matosi, tik per kamerą nesimato. Jo, tai pasižiūrėjau orus, nelis. Dabar pastebėjau, kad prieš porą dienų jau kirtau centrinės ir rytų Javos ribą. Tai jau rytų Javoje aš esu. Ir man iki Surabajos apie 60-50 km iki Surabajos pakraščių. Tai pagal Wikipediją mieste 20 metais buvo 2,7 milijono. Tai manau drąsu teikti, kad jau yra 3 milijonai šitą mieste. Jo, rimtai čia nais. Nu, o dabar aš čia. Kažkur laukuose.
Rytoj eisiu Rabai ir paskui dėsim žemyn palei pakrantę plius minus. Šitus du taškus praleisiu, aš jas buvau pasižymėjęs, bet čia... Ai, čia varysiu, bet į Bromo ugnikalnį nevarysiu. Varysim į Džen. Tai va, žodžiu, čia viskas jau ant dienelių ir prasidės balis. Geltonos žvaigždutės tai ten, kur aš jau buvau 18 metais, tai čia jau viskas yra aplankyta manęs, tai kaip ir čil. Čia kažkokie driežai vaikšto aplinkui, šnaro lapai. Čia gali būti tie lizardai tokie. Arba šiaip kokios gyvatės. Neaišku, ar čia kobrų yra ar nėra. Na, einu nusimaudyt po savo banką, nuprausiu prakaitą. Galva tai visai švari. Jo. Ir miego turbūt. Gal atsikelsiu anksčiau. Matysim. 9.3 šiandien kilus padariau. Neblogai. Bet kaip lygus kelias, tai viskas šiokiai. Na ir mūsų jau juda link 100 000, tai ačiū, kad prenumeruojat. Tuoj bus jubiliejus. Reikėtų kažkokį special video padaryti, bet norėčiau jį padaryti iš daug momentų, iš įvairių kelionių, bet mano visos kelionės gera medžiaga yra namuose, Kaune. Tai čia turiu tik Indonezijos medžiagą, tai turbūt tik iš jos reikės kažką lipdyti, tai biškiai apmaudu. Nu bet jo, 100 000 rimta. Reikės ir jums kažką rimto sugalvoti, pasukti galvą. Gerai, draugai, ačiū, kad buvot, kad žiūrėjot, paspauskit laiką, dėkit komentarą ir susitiksime rytoj. Iki.